Labą dieną, labai džiaugiuosi matydama jūs taip gausiai susirinkus mūsų paskutinėje šių metų spaudos konferencijoje ir ypatingai džiugu jūs buvo kviestis, todėl kad tai yra vaikiškam jaunimui skirto spektaklio spaudos konferencija, o tai visada yra teatre laukiamas įvykis. Spektaklis, kurio progą susirinkome, tai yra Užburtos akys. O dabar tada leisiu savo pristatyti spaudos konferencijos dalyvius. Tai yra Indrė Pačiasaitė, spektaklio kostiumų ir scenografijos dailininkė, Edita Stundytė, spektaklio libreto autorė ir choreografė, Dainius Peseckas, jis yra mūsų orkestro, mūsų simfoninio orkestro koncertmeisteris, o šiame spektaklyje yra taip pat, galima sakyti, ir spektaklio koncertmeisteris, nes dirigento kaip tokio tarsi ir nėra šį kartą. Ir mūsų teatro generalinis direktorius Jonas Sakalauskas. Tai leisiu savo pradėti visgi nuo direktoriaus žodžio, kodėl statysime šį spektaklį, kodėl jis mūsų repertuare mums reikalingas, kaip jūs jį matote. Sveiki visi. Štai matom nuostabių daug žmonių čia, kurie atėjot. Už jūsų yra kalėdinė eglutė ir iš tikrųjų šis laikas teatre ypatingai ryškus, ypatingai aktyvus. Ir, na, turbūt juo mes šiuo laikotarpiu norim palydėti tą adventinį laikotarpį, norim atskleisti tą kalėdinių laukimo nuotaiką. Ir prisipažinsiu, kad teatras gyvena ypatingų režimų, tikrai vyksta visko labai daug. Ir šis spektaklis Užburtos akys tai yra vienas iš šiame intensyviame laikotarpį atsiradusių projektų ir pastatymų ir premjerų, kurios mums labai labai svarbios, belaukiančių švenčių. Taigi, pridėkim nuo pačių svarbiausių dalykų, tai yra vaikų, šeimos ir jaunų žmonių teatre. Teatrui visada labai trūksta vaikiško, vaikų, šeimai skirto repertuaro. Repertuaro, kuris neša tokią šviesą, kuris kalba apie gražius dalykus, kuris gali mūsų visus apjungti. Mūsų spektakliai, kurie yra teatre, skirti vaikams, didžioji jų dalis yra tikrai nenauji spektakliai, einantis metus, kurie yra neatskiriama mūsų spektaklių dalis ir, na, nežinau, kaip jūsų vaikai, na, bet mano vaikai esamų spektaklius matė po 10, 20, 30 kai kurios kartų ir Snieguolė septyni nykštukai ir Pelenė. Ir Spragtukas, ir kiti spektakliai, na, mes su jais praktiškai augom. Ir tikrai šie spektakliai yra ir bus mūsų repertuare, bet to vaikiško ir jaunimui skirtų spektaklių vis tik poreikis yra begalinis. Ir tą poreikį užpildyti mes ir inicijavom naujų spektaklių kūrimą. Deja, vietos, kur mes galime tai pristatyti, vis mažėja. Vaikiškam spektakliui, didesniam spektakliui, tikrai reikia erdvės, reikia laiko. Ir tarptų didžiųjų premjerų, kurių nebūna tiek daug, iš tikrųjų mūsų sezonai traukiasi ir dėl rekonstrukcijos ir kitų objektyvių ir subjektyvių priežasčių, spektakliams reikia pasiruošti žymiai daugiau laiko, jie kainuoja žymiai brangiau ir vėlgi tos erdvės, kadagi atsiras nauji vaikiški spektakliai, vis mažėja. Bet tam mes ieškojam kitų naujų formų ir visai neatsitiktinai atsirado toksai kažkuria prasme alternatyvus repertuaras, mažesnės sudėties repertuaras, kuris leidžia mums turėti spektaklius, juos rodyti dažniau, juos turėti tokius, kurie gali transformuotis, kurie gali kai kurie iš jų net būtų vežami per visą Lietuvą. Ir tą poreikį, begalinį poreikį spektaklių visai šeimai, na, bent jau dalinai užpildyti. Tai labai džiaugiuosi, kad pas mus atsirado ir iš šios serijos ir Alisa stebuklų šalyje, ir Mamulemų. Taip pat atsiranda ir kiti spektakliai. Ir dabar iš tikrųjų yra ypatinga proga
Choreografė pristatė labai nuostabią idėją, užburtos akis ir tai, ką matau scenoje, tai labai labai daug žadantis kūrinys, kurio va šiuo laikotarpiu, ypatingai sunkiu laikotarpiu, kai visai netoli vyksta karas, kai vyksta beje labai daug diskusijų, o koks tas vaikiškas turi būti repertuaras, kai vyksta diskusijos apskritai netgi apie spragtuko galimybę šiam kontekste būti, nenorėčiau veltis daugiau iš tą diskusiją, bet visame tame kontekste atsiranda šviesus spektaklis visai šeimai, užburtos akis pagal Mozarto muziką, su nedideliu kameriniu kolektyvu, su nuostabiais muzikantais, su nuostabiais šokėjais ir labai labai jautria scenografija bei kostiumais. Ir tai yra toks, kaip pavadinkime, vakarinė žvaigždė mūsų teatro repertuare, kuri mums na, rodo dar vieną naują kelią mūsų teatre ir leidžia spręsti labai daug susiklošiusių, kažkuria prasme, repertuarinių problemų, kaip užpildyti tą poreikį ir kaip turėti gražių spektaklių, ypatingai naujų baleto spektaklių skirtų visai šeimai. Taigi jau kartojusi, toks trumpas mano įžanga, bet vėliau savo mintį pratęsiu. Ačiū direktoriui, na, iš tikrųjų, tai ar bus vakarinė, ar rytinė, bet kad bus žvaigždėlė šis spektaklis, tai nebejoju, nes vaikiškų spektaklių iš tikrųjų trūksta ir visada jie užpildyti ir visada jų reikia. Tai, mėla Edita, jūsų mintis, kaip jums kilo idėja tokį spektaklį sukurti ir apie ką bus šis spektaklis? Na, visų pirma, laba diena visiems. Ačiū ir direktoriui generaliniam už gražų žodį ir Eglei. Ir taip pat noriu iš karto padėkoti vadovybei už galimybės kurti šitą spektaklį statyti, ypač baleto trupės vadovui Martynui Rimeikiui ir Jurgitai Skiotytei, kurie pirmieji susipažino su idėja. Ir visiems, kurie prisidėjo prie šito spektaklio atsiradimo. O prasidėjo viskas dar pandemijos laikais, prieš porą metų pati idėja atsirado, kadangi buvo neaišku, kaip bus apskritai su sceniniais menais, tai norėjosi sukurti kažką kamerinio, labai mažo, linksmo, paprasto, gal net kad keturi tik šokėjai dalyvautų. Bet po truputėlį viskas vystėsi ir atspirties taškas buvo Hofmano istorija, nes man norėjosi, kad tai būtų kažkoks žinomas kūrinys, bet kad jį būtų galima perdaryti, kažkaip transformuoti savaip. Tai ir Mozarto muzika jau buvo mano galvoj seniai yra ir kad vaikų spektaklių pasitaikius progai aš ją tikrai panaudosiu. Ir susieti su išmaniosiom technologijom arba apskritai išmaniaja technika, kuri dabar visur mūsų gyvenime yra. Tai tokia pagrindinė būtų, kaip pasakyti, pirminė idėja. Bet ir po truputėlį vystėsi ir įgavo tokį pavidalą. Prasiplėtė dabar 10 yra šokėjų, nuo 4 iki 10. Ir vat, jisai toks didesnis pasidarė, iš pradžių bijojom, kad maža erdvė gal neužteks vietos šokti, bet kaip paaiškėjo, vietos tikrai pakanka ir ta erdvė tikrai puiki. Man labai patinka. Ta istorija yra pagal Hofmano smėlio žmogų. Ar yra labai nutolta nuo siužeto, ar visgi išlaikyta kažkokia siužetinė linija? Na, Hofmano smėlio žmogus labai sudėtingas kūrinys, tai be abejo, jisai yra žymiai supaprastintas ir jisai baigėsi gerai. Kopelijus, Kopola ir profesorius, jie yra į vieną personažą, tai yra tiesiog profesorius ir dalyvauja Klara, Natanaelis ir Olimpija, tai yra pagrindiniai personažai, kurie yra. Ir pati istorija yra, kad tai yra tarp lėlės ir žmogaus, ta pagrindinė mintis yra išlikusi. Bet pati gerokai jinai skiriasi nuo originalios. Sakyčiau, gal labiau panašu būtų su baletu Kopelija. Labiau arčiau būtų jo, bet ir tai ne taip, ne ta pati.
O pati išraiška šokis, kokį jūs naudojate, ar tai bus šokama su pantais, ar tai koks šokis scenoje bus, ką matys? Šokis bus įvairus, tiesą sakant. Tai bus ir baletas, tai lėlės, Olimpija ir visos lėlės, jos yra su pantais ir jų plastika yra šiek tiek kampuota, labiau, sakykime, artimesnė klasikinio baleto leksikai, o jau žmonių, taip sakant, Klaros, Natanelio, profesoriaus, daugiau... Sakyčiau, šio laikinio arba neoklasikinio derinys. Taip pat įvedžiau šiek tiek charakterinio šokio, gatvės šokio, populiaraus šokio elementų. Na ir vaidyba be abejo irgi labai svarbi. Dirbam, dar dirbam, tikiuosi, kad pavyks tai parodyti. Bus puikus spektaklis. Kokia jo trukmė maždaug bus? Buvo planuota, trukmė valanda, bet buvo planuota kaip viena veiksmis, tačiau dar jungimai susidėjo ir visa kita. Buvo nuspręsta vis tik tai daryti dviejų dalių. Tai su pertrauka bus 1,5 valandos. Aš manau, kad daug kas džiaugsis tą pertrauką, kurią galima skirti visada. Taip, bus galima karšto šokolado pavalgyti vaikams. Taip, o kokio amžiaus vaikams jūs galvojat, šis spektaklis galėtų būti skirtas? Tai nėra patiems mažiausiams žiūrovams, jau tiems, kurie supranta, kas vyksta. Nes istorija yra labai konkreti, tai aš sakyčiau, kad tai maždaug 7-12 metų vaikams, jau nebe tiems paaugliams, kurie jų interesai yra šiek tiek nebevaikiški, bet vyresniems vaikams ir paaugliams, kurie... Ir vaikams, kurie pereina į paauglystę. Vat būtent tas trapus amžius, kai visos tos išmanioji technika ir technologija daro labai didelę įtaką. Taip. Tai tokiem pradinukam, sakykime. Taip, taip, taip. Tai jau jums klausimą turėčiau. Spektaklis muzikinė prasme daug ko ypatingas. Jis nėra sukurtas Mocarto, jis yra, na, padarytas, galima sakyti. Tai pirmasis klausimas, kaip visgi su tuo... partitūros padarimu, kaip buvo surinkti tie kūriniai, ar kas, žodžiu, juos parinko, kaip jie buvo sujungti į vieną vientisą partitūrą, kaip tas darbas sekėsi? Labą dieną. Dėl pačios partitūros ir visų muzikinių kūrinių, tai iš tikrųjų buvo mum pateikti, aš taip suprantu, Edita, jūs, matyt, padirbėjote šio klausimu. Visą muzikinę dramaturgiją taip pat aš pati sudėliojau. Tik tai po to jau tai buvo perkelta į partitūrą. Taip, bet iš tikrųjų mes susidūrėm, jau mes vėliau buvom į tą visą procesą įtraukti ir gavom jau paruoštą būtent visą eigą ir taip įdomiai sudėlioti kūriniai pagal dramaturgiją buvo dalis iš... Tarkim, iš sonatos viena dalis, iš fortepiono ir smuiko sonatos, tada iš kvarteto kažkokia dalis. Viskas pagal dramatinę liniją labai gražiai, nuosekliai sujungta ir mes tiesiog turėjom jau atlikti tą, ką mums pateikė. Ir tiesą sakant, pirmą kartą, kai aš gavau natas ir pačią idėją, man buvo labai toks įdomus dalykas, nes operos teatre būtent, kad statytų šokio baletą pagal va, tokią intimę kamerinę muziką, tas yra labai nauja. Ir iš tikrųjų labai ypatinga, nes kamerinė muzika būtent skirta muzikavimui, tiksliau, vat, tuomet, kai Mocartas rašė, tai buvo atliekama labai nedidelėse salėse, tiesiog mažam žmonių ratui, ir čia tokia speciali muzika, ir dabar viską tą apjungt kartu su šokiu ir atlik dideliam, tokia dideliai saliai, yra iš tikrųjų labai ypatinga, ir aš manau, tikrai sukurs puikią šventinę atmosferą, ir vaikai turės kuo pasidžiaugti. Ir teveliai, ir visi kiti. Čia reikia turbūt pasakyti tokią nedidelę remarką, kad tai nėra pilnas orkestras, tai yra kvartetas, priedo kontrabosas ir pianistas, ar ne? Ir jie ne orkestroložėje, jie scenoje, šalia viso veiksmo. Tai iš tikrųjų labai graži mintis, kad vaikai galės matyti ne vien tik šokį, bet lygiai taip pat galės pamatyti ir instrumentus, kuriais grojama. O kaip jums... Vis tiek tai yra tokia, kaip jūs ir sakot, kamerinė muzika visai. Kaip jums jis skamba su šokiu ir ar sunku tokią muziką groti šokant? Aš tiesą sakant, buvau nustebęs, galvojau, kaip čia pagal Mocarto kvartetą arba sonatą šokis, man truputėlį atrodo keistai. Bet kai mes pradėjom dirbti jau su šokiais, kai pamatėm visus dalykus, niuansus, kaip kas jungiasi, tai pažiūrėjau, kad labai organiškai viskas iš tikrųjų atrodo. Ir... Su šokiu jungiasi, tas yra įdomu, kad mums iš tikro šokėjai gan yra reiklus būtent tam tikram specifiniam tempui.
nes jeigu mes galbūt interpretaciškai kažkaip galėtume nuklysti ir į tokius klodus tarsi per greit pradėti groti arba per lėtai, tai mums reiktų iš tikro, reikia pasistengti visą laiką atkreipdėmėsi į jų poreikius ir tada tokia sintezė atsiranda bendra šokio ir muzikos, aš manau. Labai gražu, kai yra, nes aš stengiausi komponuoti choreografiją būtent pagal muziką, labai gan tiksliai. Ir dėl to, vat, gali kartais atsirasti vat, ta tokia paklaida, nes šokėjų judesis užtrunka tam tikrą laiką ir jeigu yra per greit arba per lėtai, gali būti toksai disonansas, bet tikėkime, kad viskas bus gerai. Aš dar labai pergyvenau irgi dėl to, kad pats kūrinys, dramaturgija, kai dėliojau, nėra, kad visa Aine Kleine Nachtmusik eina ištisai, vis tiek, kad yra va, taip va, sukirsta, tai va, įdomu, ar jums tai nebuvo šokas, kad ar čia nieko? Ne, nebuvo, nes mes vis tiek, nu, teko susidurti su tokiais projektais, kurie pagal, kur muzika pritaikoma pagal siužetus ir tai viskas labai organiškai, sakau, šį kartą sujungti ir mums labai malonu ir smagu groti. Man taip pat labai smagu. Puikus muzikos atlikėjai. Šalia Mocarto muzikos yra elektroninės muzikos kažkokie fragmentai. Ką jie veikia šalia Mocarto? Kaip tai yra? Elektroninės muzikos fragmentai, jie tiesiog, kadangi vis tiek spektaklis yra, sakykime, taip apie aukštasias technologijas, tai šiek tiek norėjosi to įvesti šio laikiškumo, bet jos nėra per daug, tikrai tai daugiausiai yra naudojama jungimams ir tik tai, man atrodo, vienam kūriniui tik tai yra, kurie persipina. Tai tiesiog grinai perėjimams, prasminiams, sujungimams tam tikriems. Tikiuosi, kad tai organiškai atrodys ir skambės. Taigi jau šokame, klausome muzikos ir dabar jau matome visą scenovaizdį ir kostiumus. Nedidelės užuominas jau matote čia, tai yra iš spektaklio scenografijos, rekvizito kažkokie tai fragmentai. O kaip, Indrė, jums sekėsi? Ir kas buvo ta inspiracija? Ką jūs stengiatės scenovaizdyje ir kostiumuose? Kuo rėmėtės, ką atspindėt? Labą dieną. Pirmiausia, norėčiau tikrai labai labai padėkoti teatrui, kad pasitikėjo Edita pirmiausia, o po to Edita manimi patikėjo, kad galėčiau sukurti jai scenos vaizdą, o pati inspiracija, kai Edita pradėjo pasakoti man, ką jinai norėtų matyti, išvysti scenoje, jinai labai aiškiai žinojo, ko jinai nori ir ko jinai nenori. Tai buvo ir didžiulė pagalba, kartu ir didelis iššūkis. Ir sužinojus, kad šis spektaklis bus rodomas priešais geležinę uždangą, tai iš tikrųjų yra didžiulis iššūkis, nes geležinė uždanga jau yra savaime scenografija. Ir nenorėdama bėgti nuo jos, aš tiesiog ją pasinaudojau. Ir tiesiog sėdėdama teatre, žiūrėdama kitus spektaklius, įsivaizduodama, pagalvojau, kad man kažkaip panašus į pikselius tie geležinės uždangos momentai ir pagalvojau, kad jie labai tiktų. Tai galbūt tos va, technologijos, tie pikseliai, tie, nežinau, mikroschemos, kažkokie buvo tiesiog vaizdinys. Bet tas vaizdinys labiau susijęs turbūt su tais robotais, su tom lėlėm? Taip, bet kadangi man patinka daryti spektaklius taip, kad būtų pilna visuma, tai kažkokius momentus atkartojau ir vaikų, ta prasme, Natanielio ir Klaros kostiumuose, ko galbūt jūs net neižvelgsite, nesuprastumėt, jeigu aš būčiau jums nepasakius. Bet netgi strižai, nes visos simetrija yra panaudota ir scenografijoje ta pati. Aš toks kažkaip mėgstu, kad man ryšys būtų. Jo. Tai tie pikseliai, jie kažkokie atsikartoja ir šituose kubuose, tarsi iš mūsų geležinės. Taip, šitas motyvas nuolatos kartojasi, čia va jūsų geležinė uždanga pati pošmena. Na taip, nes iš tikrųjų kiti spektakliai kaip tik bando paslėpti kažkokiom
scenoje ne tik jūsų scenografija, kostiumai, bet dar ir vaizdo projekcijos, tai jau nebe jūsų, bet gal galit kažką kaip... Aha, vaizdo projekcijas, taip, taip, jo, vaizdo projekcijas kūrė Marius Vilčinskas, bet aišku, mes kartu visi trys, sakykim, dėjom tuos vaizdus. Edita daugiau kalbėjo apie mintį, aš daugiau kalbėjau apie vaizdą ir tada jisai sugeneravo ir gavosi, kas gavosi. Manau, kad pavyko mums kažkokia tai alternatyva viens kito atžvilgiu rasti ir tą geriausią situaciją parodyti. Taip. Aišku, Edita, o kaip jums sekėsi dirbti su šokėjais? Gal gali trumpai pristatyti, kas šoka premjero ir kaip jums sekėsi dirbti? Premjeroje šoks profesorių Laimis Roslekas, Klara Darija Seliukaitė, Natanaeli Žuao Jezler, Olimpija Brys Filan Boyd ir Lėlės Barbora Gudavičiūtė, Paulina Čistovaitė, Dominika Vosiliūtė ir Agnė Juškaitė. Ir dar Arnas Kunavičius ir Karolis Šemetas irgi robotus šoka. Sekėsi dirbti labai šauniai ir pradėjau aš gan anksti, net praeitą sezoną, kadangi na, reikėjo tikrai daug padaryti, valandą laiko, tai po truputėlį dirbom. Dabar yra problematiškas periodas, nes yra ir spragtukas, ir mūsų premjera, tai vat gal šiek tiek sudėtingiau dabar, bet šiaip vaikai labai puikus, aš esu labai patenkinta. Gan greitai gaudosi, aišku, kadangi trys sudėtis buvo, tai kažkas tai lengviau, kažkas tai sudėtingiau, bet iš tikrųjų aš labai patenkinta pasirinkimu savo. Smagu, smagu, tai ko gero... Laikas jūsų klausimams. Ar visi jau laukiam spektaklio, šeštadienį premjera? Gal aš nesulaukęs klausimų dar, tik tai palydėsiu tokiam paralelėm, kaip ir sakau, dabar daug diskutuojam apie spragtuką. Lik vieną akcentuojam dalyką, bet labai įdomu, būtent šiuo metu šis laikotarpis labai artimas Hofmanui ir Hofmano pasakoms. Žiūrėkime, dabar vyksta spragtukas, mes turime užburtas akis ir už metų vyks premjera Hofmano pasakos. Šiuo atveju, na, irgi ten bus tie patys, na, tų motyvų ir tų pačių personažų, taigi, man atrodo, tas, kaip pasakyt, Europos išeities taškai arba tos pagrindinės istorijos, tiek tos, kurias naudoja Wagneris savo trilogijos ir kitur, tiek kitur naudojami pasakos arba išeities taškai, na vis tik labai labai daug kur atsikartoja ir jie tampa tuo labai svarbiu ryšamuoju dėmeniu. Taigi šį sykį turbūt labai labai daug pas mus bus Hofmano ir bus labai įdomu žiūrėti tas variacijas, kurios yra ir kaip jas interpretuoja, ypatingai choreografė. O gal dar prabėgu, atsiprašau, Edita. Ne, prašau, prašau. Aš tiesiog į mikrofoną. Aš tiesiog norėjau dar remarką, kad iš tikrųjų labai teisingai jūs pastebėjot. Hofmano visos istorijos, ne tik tos, kurios turimo benį operą, bet visai greitai juk ir baleto jubiliejus, gal mes turėsim vėl ir Kopelyje scenoje, ne? Tikrai taip, bet apie tai bus kita konferencija. Nesenai praūžė, na, ne taip ir neseniai, bet vis tik sąlyginai neseniai turėjome ir šventėme operos šimtmetį. Tai artėja baleto šimtmetis, mūsų baleto šimtmečio simbolis Kopelija. Na, turbūt būtų keista manyti, kad nebus Kopelijos ir dar kartą pastatyta, bet apie tai vėliau iš tikrųjų ruošiamės, laukiame ir kokią matysime Kopeliją, kokį matysime šimtmetį ir apskritai. Kokį žengsime ir versime naujojo šimtmečio, naująjį puslapį ir kokia bus toje knygoje, kokiais raštais ir kokie žodžiai išrašyti, tai mums patiems labai įdomu. Ir tikrai tam skirsime ne vieną spaudos konferenciją, ne vieną forumą, nes
esame operos ir baleto teatre ir baleto kultūra mums visada buvo labai svarbi, bet kaip dar sakyti pasikartosiu, apie tai ne kartą kalbėsim, apie tai ne kartą girdėsim ir norėsim girdėti jūsų nuomonių, klausimų, nes tikrai verta per retrospektyvį viską peržvelgti, kad susikurti geresnę perspektyvą. Edita, jūs kažką norėjote. Ai, klausimą norėjau. Aš noriu vis dėlto pasitikrinti, tai kur bus rodomas tas baletas? Ar didžioji salė, nes kalbate apie erdvę didelę? Didžioji salė, taip bus didžioji salė, žiūrovų didžioji salė, bet pati scena bus ant orkestrinės dobės. Taip vadinama scena priešais geležinę uždangą, bet salė didžioji. Noriu pasakyti, kad iš esmės tą spektaklį prie geležinės uždangos, na, žiūrovams beveik kaip ir nieko neturėtų reikšti, prasme, tai iš esmės yra ta pati salė, tas pats repertuaras. Tiesiog, kad jau jums, mėlėjai, kurie rašo, kurie iš tikrųjų yra profesionalai ir stebi tą visą vyksmą, kuris vyksta teatre ir kituose teatruose, norim patikslinti, iš kur atsiranda, kodėl atsiranda vieni ir kiti kūriniai ir kur atsiranda tokia forma. Kadangi per 20 metų pastarųjų teatro spektakliai beveik visi pasidarė labai dideli. Na, mūsų, jeigu anksčiau spektaklis sutildavo taip įvadinimą į vieną fūrą, į vieną sunkvežimį, buvo daug minkštų scenografijų, tai šiai dienai reikia pasiruošimui kartais nuo 2, kartais 4 parų darbo, kad apskritai scenografija tokia atsirastų. Taigi mūsų visas repertuaras pasikeitė iš esmės. Taip keičiasi visam pasaulyje, iš tikrųjų spektakliai auga, scenografija didėja, jinai tampa, na, atrodo technologijų daugėja, bet tuo pačiu scenografijos apimtis didėja ir tai yra tokia tendencija vykstanti jau 30 metų visam pasaulyje. Ir, na, mes esam pasaulio dalis, mes einame kartu su laiku, bet deja tai neleidžia rodyti daugiau spektaklių. O poreikis šiai dienai operos ir ypatingai baleto, vaikiško baleto spektakliui, na, žino, tai yra begalinis. Šiai dienai turbūt galėtume rodyti ne 20 spraktukų, o 80, galėtume rodyti ne 5 snieguolės, bet 40, galėtume rodyti ne 8 pelenės, nu, nežinau, gal 48. Iš tikrųjų, poreikiai va tokie yra, kur paprasčiausia, jeigu būtų bilietų, būtų. Ir netgi, kai nebūna tų spektaklių, žiūrovai su vaikais, na netgi reiškia ganėtinai piktas pastabas ir aš juos visiškai suprantu. Ar gali būti geresnis šeštadienis, sekmadienio diena, vakaras arba šeštadienio diena, negu praleista operos ir baleto teatre? Iš tikrųjų, vaikai ir tėvai tai yra nuostabus edukacinė galiausiai ir laiko praleidimo priemonė. Dėl to mes turime ieškoti galimybių, kaip tų spektaklių atsirastų daugiau. Ir būtent tai, kad mes rodome priekį, išnaudodami priekinę mūsų scenos dalį, neišnaudodami visos scenos, bet dalį tik tai jos, na, tai leidžia mums išplėsti tą repertuarą. Ir šiai dieną jau tokių spektaklių turėsime 4. Tai yra ir Zarzuelas, tai yra ir Alisa stebuklų šalyje, tai yra Mamulė Mū ir dar Užburtos akys. Ir manau, šioje serijoje bus dar ne vienas darbas, kurį mes pamatysime. Ir taip leisime pasidžiaugti ir mums patiems ir visiems. Ir tuo pačiu, aš manau, kad ta scena ir ta taip vadinami spektakliai prie geležinės uždangos kartais atrodo susiaurina galimybės, bet kuo toliau tuo matau, kad tos susiaurintos galimybės atveria vietą dar didesnį fantaziją ir kūrybai, o ką galima su ta lik mažesniam galimybėm padaryti daugiau. Ir vat ką aš matau Užburtose akyse, man kaip tik naujai sužibo šios kūrybinės grupės ir ypatingai choreografės Tundytės nabraižas. Aš kaip tik matau, kad tai netgi jai davė dar įdomesnių spalvų ir labai įdomių tokių paralelių man pačiam susivedė. Tai tiek, nu, ne tiek ir trumpai čia pabandžiau mums papasakoti ir atsakyti. Žinojau, kad bus scena maža, tai ir ribojau save taip pat, bet labai džiaugiuosi, kad kaip paaiškėjo, kad vietos tikrai pakanka ten. Puikiai erdvė. Aš gal tik norėjau dar apie patį spektaklį šiek tiek, nes labai gal per trumpai pakalbėjau. Pagrindinė mintis ir pati idėja. Tai spektaklis iš esmės yra apie tikrą draugystę. Galima taip sakyti, jeigu paprastai tai, ką pamatys žiūrovai scenoje. Jo potekstė tai yra būtent išmanioji technika, jinai
Olimpija yra jos kaip atstovė, sakykime taip. Pagrindinė mintis, kad būtent žmogaus tikro su siela, su gyvom akim, niekada nepakeis jokia technologija, jokia technika, joks prietaisas. Tai būtų tokia pagrindinė mintis. Nors ką pamatys žiūrovai daugiau, tai vaikiškai yra išreikšta, tai daugiau apie draugystę. Ir dar aš labai noriu pasidžiaugti, kad čia į spaudos konferenciją pakviestas Dainius Peseckas. Visą laiką orkestras mūsų teatre, lyg tai būdavo to orkestro ložiai, na, ten kartais sako orkestro dobiai, labai negražus žodis yra, ir lyg toks dažnai nematomas personažas, kuris veikia, bet aš džiaugiuosi, kad turėdami nuostabiausius muzikantus šiuo metu teatre, ir turėdami tikrai labai labai pajėgų kolektyvą, kad na, jis vis daugiau išeina ant piedestalo, yra matomas, nes tai nėra inkognito žmonės, tai yra labai ryškios asmenybės ir šiai dienai pirmaisiais instrumentais na, griežia nuostabios asmenybės, kurie na, netiesiog bando atlikti funkciją instrumentalisto, kuris tam palydi lyg solistus ar baletą, bet tai yra asmenybės, kurios turi ką parodyti, turi ką pasakyti ir šiai dienai, ką na, girdžiu išeidamas į repeticijas, na, tai iš tikrųjų yra labai charakteringai interpretuojami muzikiniai kūriniai, kurie, na, ne šiaip yra pagrojami, nes tiko Mozarto muzika, bet jie jau yra interpretacijoje, jau yra raiškioj, geroj, gražioj ir labai kokybiško interpretacijoje. Ir aš džiaugiuosi, kad tas būtent muzikinis, akademinis, klasikinis demuo teatre vis atranda didesnę, svarbesnę vietą. Kad jisai lyg nepasislėpia kažkur, kad tai netampa antraeilis dalykas, bet kaip tik jisai teatre, kuriame turi dominuoti muziką ir yra parodomas priekyje. Tai aš tikrai labai džiaugiuosi, kad jūs esate, kad rodote labai daug iniciatyvos ir kad mes turim tikrai na, nuostabaus potencialo kolektyvą, kuris, na, kaip nebūtų kurioziškai, dabar skambėtų, dar tikrai pačioj pradžioj ir jau tiek daug parodo. Tai va. Aš leisiu savo pakomentuoti iš tiesų apie tą dydį scenos ir viską. Tai teisingai sakoma, kad žiūrovui praktiškai tai neturi didelio skirtumo kaip tas spektaklis, bet didžiausią skirtumą ar prieš geležinę uždangą ar visoje sceną, tai turi spektaklių montavimui, montažui. Ir tuomet, kada yra darbas scenoje už geležinės uždangos, tai priekyje laisvai galima rodyti puikų spektaklį ir visiems džiaugtis. Na, apie orkestrą taip pat leisiu savo paantrinti, nes naudodamas į šią progą drįstu pasakyti, kad kaip tik artėja ir puikus orkestro, choro ir solistų pasirodymas, tai mūsų kita graži tradicija, besitęsinti jau, man rodos, 15 metų, tai yra sausio 13-osios minėjimas. Ir vat kaip tik tą dieną orkestras sėdės scenoje visame gražume ir šiemet skambės Brahmso vokiškasis rekviem. Na, o šis spektaklis iš tiesų tos galimybės kartais yra didelės ir tą iliustruoja Indrės kūryba, geležinės uždangos, kuri tampa pati kaip scenografija. Taip kad manau, kad visi laukiam premjeros. O dabar visgi kviesdama ir sakydama, kad tai paskutinis mūsų susitikimas šiemet čia spaudos konferencijos formate ir tą sveikinimą artėjančių kalėdų ir naujųjų metų proga, tai drįščiau paprašyti vėl direktoriaus žodį. Šiandien labai daug kalbėjau. Ačiū. Ačiū. Ačiū Eglė už vedimą. Šios, kaip mes sakėm, jau paskutinės konferencijos šiemet, kaip tai beskambėtų, kuri, na, liūdnai, bet ir tuo pačiu bus greit kitų spaudos konferencijų. Mėlėjai, ko labai labai noriu palinkėti jums visiems, kuri idėjos, kurią neša ir pats teatras ir misijos, tai yra bendrystės. Labai linkiu mums visiems išeiti iš savo uždarų burbulų, kuriuose gyvenam. Kai kam tie burbulai yra labai malonus ir mes jaučiamės labai saugus. Kai kam tie burbulai, kuriais mes bendraujam, na, yra labai blogi ir atrodo, kad čia viskas labai labai blogai. Kituose burbuluose atrodo viskas labai labai gerai. Kitiems atrodo ten, na, nežinau, tam burbulė gyvenant, kad Lietuva yra tokia, o kitiems atrodo, kad Vilnius yra kitoks. Tai aš labai linkiu išlysti iš to keuto, kuriame mes gyvenam, neblogąją tą žodžio prasme, ir bandyti pamatyti vieni kitus. Bandyti pamatyti įvairias kultūras, įvairius žmonės, įvairius požiūrius, įvairias vertybės netgi. Ir manau, apie tai yra ir mūsų teatras. Apie tai, kad
kurkime tiltus iki skirtingas širdis, nes skirtingumas ir daro turtingumą. Kad skirtingumas iš tikrųjų kūrė tikrą pridėtinę vertę, kad gebėdami matyti net ir tų, kurių kai kada nekenčiam, žinokime, kad tai yra galimybė pažinti save. Tą pusę, kurios mes nepriimam, kurios mes kažkur slepiam, bet tai yra irgi mūsų pusė. Taigi linkiu pažinti kitus, linkiu per tai pažinti save ir neužmiršti, kad realiai apie tai ir yra teatras, apie tai ir primena, būkim kartu, būkime iš vien, išeikime iš savo ribų tam, kad pažinti save. Taigi toks galbūt filosofinis kalėdinis palinkėjimas. Ir aišku, jeigu per kalėdą skambės graži muzika ir bus atversta prasminga knyga, ne vien tik tai balta mišrainė ir vištiena ir televizorius, tai aš manau, kad įvyks tas mažas kalėdinis stebuklas. Tai iš tiesų pabūkime dar trumpą laiką kartu, kviečiame visus karšto šokolado ir ačiū visiems dalyvavusiems.